Sveiki, mėly žiūrovai, jūsų dėmesio ir mano darbastalio yra dar vienas labai įdomi atrodantis aparatas, tai yra Pure Sound L300, pradinis lempinis stiprintuvas, kurį netrukus apžvelgsime, galėsite susipažinti su šio stiprintuvo išvaizda, išorės bei vidaus elementais, taip pat kokius komponentus naudoja gamintojas ir aplamai kaip yra jisai surinktas. Ir žinoma, pabaigai pasižiūrėsime, kokias pajungimo galimybės turi šis stiprintuvas ir kuogi jis ypatingas ir išsiskiriantis iš daugybės kitų lempinių pradinių stiprintuvų. Ir šio stiprintuvo apžvalgą pradėsime kaip įprasta nuo priekinės dalies, tai yra susipažinsime su visais čia matomais valdymo organais, taip pat galėsime pasižiūrėti, kaip jis yra surinktas ir kuo jisai yra įdomus. Tai, kaip matote, priekinis fasadas yra pakankamai dailiai pagamintas, turintis tokias įmantrias formas, nėra vientisas arba toks, kuris būtų plokščias, tai jisai turi tokius reliefinį paviršių, sudėtinga dabar yra parodyti, pabandysiu, galbūt man pavyks tai padaryti su šviesa. Matosi, čia toks yra kaip ir įlenkimas ir jis turi tokią labai įdomią formą. Turi dvi rankenėlės iš šono ir vieną per vidurį. Viena iš jų yra atsakinga už įjungimo. Pagaminta yra iš aliuminio, kuris, matosi, yra ištekintas ir tuo pačiu metu dar yra anoduotas. Tai pasukus virtelę įsijungia stiprintuvas, taip pat turi LED indikatorių, šviečianti geltona spalva, kuris informuoja, jog stiprintuvas yra įjungtas, jeigu netyčia nesimato giliau esančių lempų apšvietimo. Toliau per patį viduriuką yra garso reguliavimo rankenėlė, kuri taip pat matosi yra atlikta iš aliuminio. Viduje yra, taip ir nesupratau, ar plastiko, o galbūt tokios pačios medžiagos kaip ir priekinis fasadas, intarpas. Čia kaip, nežinau, čia toks kažkoks kompozitas, tiesą sakant, net nežinau, kas čia per medžiaga, bet jinai yra pakankamai blizgi, kad matote, jog atspindi visą praktiškai vaizdą ir tuo pačiu metu yra ganėtinai sunki. Ir pati rankinėlė iš principo labai yra maloni liesti, išskyrus vieną momentą, kad per patį viduriuką turi vidinės briaunas labai aštres ir galima netyčia netgi įsipjauti pirštą, jeigu taip pat perbrauksi ir oda yra jautri. Kitoje pusėje pas mus yra rankenėlė, kur galima pasirinkti įėjimo kanalus, tai mes matome čia jų yra net 5, yra CD, tape, AUX 2 ir AUX 3. L300 modelis yra išskirtinai linijinis stiprintuvas, būtent tai pasako ir pradžioje esanti raidė L, line. Tai šis stiprintuvas priima tik tai linijinius signalus, jis neturi fono korektorius viduje ir panašiai. Viršutinis dangtis matosi, kad yra atliktas iš anoduoto aliuminio. Ir šiek tiek giliau per centrą ir truputėlį į kairę mes matome styrančią 300B lempą, kuri taip pat matosi yra apsaugota papildomais metalo strypais, čia tokie yra iš jų suformuoti lankai, 3, tai vienas iš jų yra trumpesnis, po to eina ilgiausias ir po to vėl trumpas, kad gautųsi tokia, apvalėjanti jų forma. Tai visa tai yra padaryta tam, kad apsaugoti išties brangią lempą. Ir netrukus nuimsime priekinę, tai yra ne priekinę, viršutinę dangtį, kad galima būtų susipažinti su vidaus konstrukcija. Ir žinoma, po to galėsime persti šį stiprintuvą ir pasižiūrėti, kokius komponentus naudoja gamintojas tam, kad jį surinkti. Daugiau informacijos apie patį Pure Sound, kas yra gamintojas tiksliai, tai yra gana sudėtinga surasti. Tai vienose šaltiniuose matau, kad tai prekinis ženklas priklausantis UK, kitoje pusėje kažkas yra kalbama, kad tai yra vokiškas brendas. Tai taip ir neradau aš tikslios tos informacijos iš tikrųjų, kas yra gamintas. Bet faktas tai, kad būtent šis prekinis ženklas žinomas yra dėl savo išskirtinio dėmesio audiotechnikai, gaminant tokius nišinius produktus, orientuotus į aukštesnę klasę ir tokius vienetinius, šitoks butikas galima būtų taip pavadinti. Ir aparatas sveria 20 kg, turi, kaip matėte, prieš tai 5 įėjimus, tarp jų turi ir galimybę pasijungti balansinius išėjimus. Tai tikrai, gana įdomiai atrodantis aparatas, bet visa tai yra dar tik tai
kaip pasakyti, tik tai įžanga, pati įdomiausia dalis bus toj pat, kai nuimsi viršutinį dangtį ir galėsime susipažinti su šio stiprintuvo vidaus konstrukcija. Topologija, topologija tie, kas nežino, kas tas yra, tai yra kaip žmogaus organizmo anatomija, tai vat elektronikos yra topologija, tai mes galėsime prabėgti ir susipažinti nuo ateinančio signalo iki maitinimo dalies, kaip viskas ten vyksta, kokie procesai, per ką praeina ir kokie komponentai yra naudojami. Visai netrukus. Nuėmus viršutinį dangtį mus pasitinka štai toks vaizdas ir mes matom, kad čia naudojama tikrai nemažai lempų, kur visas yra apsaugotas viršutiniu dangčiu, o viršutinis dangtis matosi, kad yra perforuotas iš visų pusių, tad su lempų vėsinimu jokių problemų čia neturėtų kilti. Ir ką mes matome dar papildomai, tai mes matome, kad paviršiuje yra sumontuoti taip pat ir galios bei išėjimo transformatoriai ir taip pat yra, matosi, naudojamas čia droselis, kuris leidžia išlyginti srovę. Jie nėra papildomai apsaugoti skydais, tiesiog yra sumontuoti ant paviršiaus taip, kaip yra. Tiesą sakant, dailiai žiūrisi ir taip, nes naudojame karkasai, matosi, kad yra tokia vario padengimą turintis ir gana prabangai žiūrisi net ir be jokių apsauginių papildomų skydų, kuriais dažniausiai būna uždengiami transformatoriai. Tai taip pat mes matome krūvą lempų, iš kurių viena pusė pas mus yra tik tai signalo stiprinimui naudojamos, kita dalis pas mus čia yra kur kas įdomesnė ir yra tai, kas iš principo išskiria šį stiprintuvą iš daugybės kitų lempinių pradinių stiprintuvų. Tai, kad jame maitinimo, lyginimo ir stabilizavimo daliai yra skirtas, ko gero, didesnis dėmesys negu pačiam signalo stiprinimui, nes būtent ir čia yra vienas iš esminių momentų, tai yra, kuo tu paduosi švaresnę, gerai stabilizuotą ir išlygintą srovę, tuo geresnį rezultatą gali gauti jau sustiprinus signalą. Tai šiuo atveju matosi, kad yra naudojamos net 6 lempas. Iš jų mes matome, yra naudojamas lygintuvas 5AR4, taip pat gali būti 274B naudojama lempa. Vėliau mes matome per, toks galima sakyti taip, išskirtinai atrodantis šioje vietoje ir pakankamai netipiškai naudojamas sprendimas. Galima sakyti netgi brangus labai sprendimas, tai yra naudoti 300B lempą, taip pat stabilizavimui įtampos, kur dažniausiai ši lempa yra naudojama lempinių stiprintuvų išėjimo dalyje, arba gali būti naudojama driveriu, jau ten, kur galingiems stiprintuvams, kur jau reikia sustiprinti signalą, paduodama į tokias lempas kaip 211 arba 845. Tai 300B, čia šiuo atveju matosi, yra naudojama Western Electric, nėra naudojama signalo stiprinimo dalyje. Ji yra naudojama tiesiog kaip įtampos stabilizatorius. Prabangus tikrai yra sprendimas. Toliau mes matome visą grupę dvigubų triodų, tai pas mus yra 12AU7 yra porelė lempų ir 6922 yra naudojama lempa. Ir gale pačiam mes matome gana neįprastai atrodančią lempą, tai yra 0A2, tai yra šalto katodo dujų išlydžio lempa, kuri atlieka įtampos stabilizavimo vaidmenį. Čia toks yra referencinė lempa, kuri leidžia pastoviai palaikyti tikslę įtampą, ar grandinėje maitinimo pradėtų kilti arba leistis įtampa. Tai žinot, kaip būna su įtampos svyravimais tinkle, tai ši lempa leidžia stabiliai laikytis tokios pačios įtampos, nepaisant to, kad ar būna apkrovos kažkokios, tai ir pradeda kristi srovė įtampa, ar ne. Tai vat. Ir kitoje pusėje pas mus matosi yra jau signalo stiprinimo dalis, kuri yra padalinta į 2 pakopas. Tai pirminė pakopa yra būtent įeinančio signalo stiprinimą. Sekanti pakopa vėlgi to įėjusio signalo sustiprinto pakartotiniam stiprinimui ir vėliau jau padavimui į išėjimo transformatorius. Taip, šis pradinis stiprintuvas naudoja išėjimo transformatorius. Ir jis naudoja čia juos tam, kad galima būtų taip pat naudoti ir balansinius išėjimus. Tas yra iš tikrųjų gerai. Ir taip pat matosi, kad ant stiprintuvo yra atspausdinta šilkografijos būdu toks
tokia, čia ne principinė schema, čia sakyčiau toks yra struktūrinė schemutė, tokia labai primityvi, leidžianti suprasti, kaip yra pajungtas visas lempas. Čia paimtas yra pavyzdys tiesiog vieno kanalo, tai mes, jeigu mes imsime kairį ir dešinį, tai turėtų tiesiog dubliuotis lygiai taip pat būti. Kadangi čia yra naudojamas tiek pirmoji, tiek antroji pakopai dvigubi triodai, kas yra dvigubas triodas, tai yra lempoje esantis triodas, tai yra pora triodų, tai viena ir ta pati lemputė gali stiprinti taip kaip nepriklausomą paduodamą signalą, tai yra kairė ir dešinė viena ir ta pati lemputė atskirai, gali stiprinti pakartotinai vieną tą patį signalą arba gali stiprinti paduodamą signalą paraleliai. Tai šiuo atveju matosi, kad yra paimta viena lempa, čia yra vienos lempos dalis, kur ateinantis signalas iš kanalų selektoriaus, matosi pasirinkimas, yra atliekamas naudojant čia esantį kanalų selektorius, vėliau patenka į čia esančią vieną iš lempų, kairio arba dešinio kanalo, grotelės. Aišku, praėjus dar per garso reguliavimo potenciometrą. Taip yra sureguliuojamas garsas ir patekęs signalas yra sustiprinamas. Vėliau sustiprintas signalas patenka vėl į tos pačios lempas sekantį triodo segmentą, kur yra pakartotinai stiprinimas tam, kad užkelti geiną ir tuo pačiu metu jau sustiprintas signalas dar yra paduodamas ir į čia sekančioje pakopai esančią tokią pačią lemputę, tik tai šiuo atveju matosi, kad yra atliekamas tas vadinamas paralelinis stiprinimas, tai yra vienos ir tos pačios lempos, vieno triodo ir kito triodo grotelės patenka tas pats signalas ir tiesiog paraleliniu būdu yra sustiprinimas ir vėliau yra atiduodamas į išėjimo transformatorių, kuris matosi yra vienam kanalui čia ir kitam kanalui čia. Ir kaip spėjote pastebėti, vėlgi tas išėjimo transformatorius leidžia tokiu būdu turėti galimybę atiduoti signalą į jau kaip balansinį. Toks yra įdomus sprendimas, dailiai žiūrėsi konstrukciją, viskas iš principo čia atrodo fainai. Greitai dar prabėgsim, pasižiūrėsim, ką mes matome čia iš kitų periferijoje esančių komponentų. Tai mes matome balansinių įėjimo terminalai, čia matosi, kad yra paralelinami, tam, kad galima būtų pajungti dvi atskiras poras. Taip pat yra jungiklis, leidžiantis pasirinkti balansinius, nebalansinius įėjimus, tai yra taip įprasta RCA lizda. Taip pat mes turime 5 terminalus įėjimų, tai 1, 2, 3, 4, 5 terminalai įėjimų, kurie matosi turi išvadus tiesiai į kanalų selektorius. Kanalų selektorius taip pat matosi yra surinktas kuo arčiau įėjimo, kad vėlgi netempti signalinių laidų per visą šasį. Padarytas štai toks ilgas šaftas, leidžiantis perjungti kanalus. Ir tuo pačiu metu patį jungiklį sumontuoti kuo arčiau įėjimo terminalų. Vėliau patekęs signalas patenka jau į potenciometrą ir iš jo į lempas. Na, o lempas taip pat gauna papildomai filtruota ir stabilizuota įtampa dėka šios krūvos lempų, kurios įprastai yra naudojamas signalo traktuose. Na, bent jau čia esančios 4, tai tikrai. Kągi, apversiu dabar stiprintuvą, pasižiūrėsim, kaip jisai atrodo viduje iš apačios, kokius komponentus naudoja gamintojas. Apatinė šio stiprintuvo dalis atrodo štai taip, mes čia turim taip pat anoduoto aliuminio plokštę, kuri yra perforuota. Netrukus ją atsuksiu ir galėsime pasižiūrėti, kasgi ten yra po ją ir kokius komponentus naudoja gamintojas šiame stiprintuve. O štai taip atrodo stiprintuvas iš vidaus, iš apatinės dalies, kur mes matom daugiau čia esančių komponentų pasyvių. Tai tame tarpe rezistoriai, kondensatoriai, taip pat laidų išvedžiojimas ir panašiai. Viskas atrodo labai neblogai. Man patinka iš principo, kaip čia viskas yra sudėliota, vėlgi tam laikantis tam tikrų taisyklių, tam, kad išvengti to vadinamo ground loopo. Tai yra, kai atsiranda žeminimo kilpos dėl netinkamo išvedžiojimo. Tačiau matosi, tikrai pakankamai gerai pradirbėta prie šito klausimą ir tiesą sakant, tai netgi matosi grafikose, kai yra atliekamas
matavimas, tai matau, kad šis stiprintuvas, turint omeny būtent žemų dažnių fonavimą, tai yra 50, 100, 150, 200, žodžiu, toj va dalyje, jis kai kuriais atvejais atrodo kur kas geriau negu kai kurie tranzistoriniai stiprintuvai, turint omeny, kad čia vis tiek yra lempinis ir tikrai labai gerai viskas yra išfiltruota ir tuo pačiu metu neturi kažkokių pašalinių triukšmų. Pati konstrukcija matosi, kad atlikta iš anoduoto aliuminio, visos panelės yra anoduoto aliuminio, turinčios taip pat dvigubą, sakykime taip, sluoksnį, nes štai taip matosi, kad čia yra tiesiog sluoksnis ant sluoksnio uždėta, taip kad galima būtų kai kurias tvirtinimo dalis paslėpti, kaip šiuo atveju, pavyzdžiui, yra tokie kojelės, kurios yra sumontuotos ant aliuminio blokų, tokių, galima būtų taip pavadinti. Tai jie prisukti, matosi, išorinį dalyje štai čia ir taip pat prisukti viduriniam sluoksnį. Tai tam, kad nuimti, tarkime, rankinėlės, tai turi realiai nuimti priekį, nuimti galą ir tik tai po to galėsi pasiekti paslėptus viduje varžtus, taip atsukti ir nuimti. Tai grįžtam mes prie komponentinės dalies. Tai ką mes matome čia, tai kaip jau esu prieš tai parodęs, mes šioje vietoje matome signalinį laidą. Jeigu pradėsime žiūrėti nuo būtent ateinančio signalo dalies. Patenka, kaip matote, į potenciometrą. Potenciometras čia naudojamas yra ALPSO. Sustiprinta, tai yra atiniuotas arba sureguliuotas garso stiprumas. Vėliau, sureguliavus garso stiprumą, vėliau signalas paduodamas tiesiai į lempas, į groteles, tai yra vienos ir kitos pusės. Mes matom taip pat, čia yra naudojami Nichicon Muse elektrolitiniai kondensatoriai, kurie čia yra sujungti į lempų katodus vieno ir kito kanalo. Čia, kaip esu jau prieš tai minėjęs, yra signalas sustiprinamas 2 kartus ir tuo pačiu metu patenka dar į sekančią pakopą, kur pas mus jau yra paralelinis signalo stiprinimas, tai yra viena lempa, vienos lempos abu segmentai stiprina vieną ir tą patį paduodamą signalą ir po to jau jis išeina į jau išėjimo transformatorius, vienas čia, kitas čia matosi išvadai. Taip pat čia filtravimą, matau, naudojami yra Matsušitos kondensatoriai, čia yra CF serijos, matau, grupė kondensatorių naudojama, taip pat matosi ir kitų gamintojų, kitokių form faktorių, šiuo atveju matosi Axial tipo naudojamos EPCOS elektrolitinis kondensatorius 22 mikrofaradų, kiek visi čia voltų yra numatytas, 2, čia reikės pasukti, nenoriu aš jau sukti, lysti prie jo, tai aukštai įtampai naudojamas čia, nes čia apie 500 voltų kažkur yra įtampos nuolatinės. Toliau mes matom, kad yra grupė ir plevelinių kondensatorių naudojama geros kokybės. Rezistoriai, kuriuos aš matau maitinimo dalyje, kaip ir esu minėjęs prieš tai, jog didžiausias dėmesys yra skirtas būtent maitinimo filtravimui. Yra naudojami preciziniai rezistoriai, matosi, kad čia yra Vishay Dale, yra CPF serijos, čia esu tarp kitko daręs, ką tik baigęs jį servisuoti, tai esu pakeitęs čia esančius rezistorius, kurie į tokius pačius precizinius prieš tai naudotus, kurie tiesiog išdegė. Ir įkrausiu, matyt, aš atskirą dar video, būtent su servisu, aš tai taip atrodė rezistoriai. Iš principo, jie kaip ir veikiantis, tai yra, neišėję labai iš savo parametrų, bet buvo nuspręsta jas pakeisti, čia prevenciniais tikslais. Ir lizdai viskas išvedžiota tikrai fainai, matosi, kai kuriuose vietose naudojami ir puslaidininkiniai komponentai, tokie kaip diodai, kondensatoriai elektrolitiniai, laidai, matosi, viskas gražiai yra surinkta į rankovės, tikrai dailiai. Taip pat ir kiti komponentai, matosi, kad preciziniai yra naudojami maitinimo dalyje, tai nuo aukštos įtampos iki žemos įtampos pakaitinimai, viskas yra filtruota gerai. Ačiū, kad kaip įmanoma minimizuoti visokius pašalinius triukšmus ir kuo labiau išlyginti srovę, kuri vėliau patenka į lempas ir, kaip žinia, tai maitinimas atlieka didžiausią ir svarbiausią vaidmenį būtent gero signalo stiprinimo dalyje ir, kiek kokybiškas jisai galės būti, nes, būtent iš principo tai yra bazė
geras maitinimas kiekvienam stiprintuvui. Tai čia, tikrai nepagailėta dėmesio ir gana brangių ir prabangių sprendimų, turint omeny būtent maitinimo dalį. Tai vat, štai taip atrodo šis stiprintuvas iš apačios, kojelės matosi, pažiūrėkime, ar jos reguliuojamos yra, nereguliuojamas, bet turi tokią kaip konusinę formą. Tai dar būna užmaunamas ant kažko, nes yra likučių tokių, nežinau, čia kaip lipnios kažkokios medžiagos. Tai va, tai man konstrukcija patinka, viskas atrodo tikrai fainiai, kaip esu minėjęs prieš tai, ir tas iš grandas išvežiotas gana gerai. Ir, štai taip jisai atrodo. Tai netrukus aš jį apsuksiu, galėdamas jums parodyti dar jo ir galinę dalį. Tai tuoj aš tai padarysiu nenuėjęs toli iš šono. Iš karto apačiu ir galima pamatyti, kaip atrodo įėjimo terminalai. Matosi, kad čia yra naudojami tikrai kokybiški RCA terminalai, turintys dar papildomą užspaudimą. Tas tikrai labai tvirtai laikosi, neišlauš, nei ką. Taip pat matosi, kad vidinė dalis yra padaryta iš teflono. Tai vėlgi ir turi geras charakteristikas ir nusidėvėjimą kitiems momentams. Taip pat mes turime čia dar ir išėjimo terminalas, kur taip pat atskirti, dubliuojantis vienas kitą balansinis išėjimas. Tai galima pasirinkti balansinis arba nebalansinis. Vieną arba kitą, vienos arba kitos grupės reguliuojamas vienu ir tuo pačiu jungikliu. Tai toks yra šio stiprintuvo vaizdas iš galo. Taip pat matosi, yra dar ir lizdas į maitinimą su saugiklio dėžutė viduje. Konstrukcija patinka, šiaip jisai gana nemažai sveriantis yra, ten su dangčiu, su viskuo jisai sveria 20 kg. Tai patys transformatoriai nemažai sveria. Viskas pakankamai gerai atlikta. Ir vėlgi čia matyt pasirinkimas buvo neuždengti jų, dėl to, kad išvadai yra tvarkingai užizoliuoti, tai nėra pavojaus, jog kažkur tai prilietęs, tai tiesiog nėra atvirų kontaktų, kur galėtum gauti elektrošoką prisilietęs netyčia prie transformatoriaus. Kai kurie būna tiesiog turi atviras kontaktinės grupės. Šiuo atveju čia naudojame transformatorių, tokių neturim, viskas yra paslėpta. Va taip atrodo jisai. Ir taip pat aš esu nufilmavęs šio stiprintuvo servisavimą patį, tai nežinau, ar prikabinsiu tą video kartu su apžvalgos video, arba įkelsiu jį atskirai, tad galėsite pasižiūrėti. Greičiausiai tai padarysiu atskirai, nes vieniems žiūrovams patinka tiesiog pažiūrėti audiotechnikos apžvalgą, kitiems galbūt įdomiau yra pasižiūrėti tą techninę dalį, kur yra sprendžiami įvairiausi gedimai, kaip diagnostika atliekama, taisymo pats procesas ir taip toliau. Tai ten labiau tokia techninė dalis, o čia toks apžvalgos, tačiau šiek tiek daugiau apimantis dar ir techninių detalių momentus. Tai toks yra momentas. Mėly žiūrovai, ką tik turėjote unikalią progą susipažinti iš arčiau su išties išskirtinai atrodančiu ir taip pat netipinius sprendimus naudojančiu lempiniu pradiniu stiprintuvu. Su mumis buvo Pure Sound L300 modeliukas, kurią apžvalgą galėjote stebėti, susipažinti su jo konstrukciniais elementais, taip pat pamatyti, kokius komponentus naudoja gamintojas ir žinoma, kokias pajungimo galimybės turi šis pradinis stiprintuvas. O kalbant apie jo garso charakterį, kurį laiką su juo spėjau pagyventi ir susipažinti detaliau su tuo, ką jis gali pasiūlyti, ir galiu pasakyti drąsiai tai, kad man labai patiko jį derinti su tranzistorinio galios stiprinimo technika, tai yra su galios stiprintuvais, nes šis aparatas turi tokią unikalią savybę pasiūlyti visko iš skirtingų pasaulio. Tai tuo pačiu metu jis gali pasiūlyti tranzistorinį tikslumą, kuris neperina į tą klinikinį tikslumą, bet tuo pačiu metu priduoda dar ir lempinio skambesio tekstūrą. Tai tas momentas
man labiausiai jame įstrigo ir patiko, tai tu realiai turi fantastišką sceną su puikiu vokalo atkūrimu, instrumentinės muzikos, ypač styginės muzikos skambės, ir tuo pačiu metu jisai turi tą savo tokį greitį, tikslumą, jis labai labai smagiai skambantis pradinis stiprintuvas, derinant jį kartu su tranzistoriniais arba mikroscheminiais galios išėjimo, tai yra būtent galios stiprintuvais. Ir tai šiam kartui tiek, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi video reportažas buvo įdomus jums. Jeigu patinka, tai sekite mano kanalą, spauskite laikus ir iki sekančio karto, iki sekančio įdomus aparato apžvalgos arba serviso reportažo. Ate.